Šiandien žiniuose. Kaunas priverstas atšaukti gėdingus sprendimus dėl kultūros ir sporto įstaigų veiklos stabdymo. Kaip neparsinešti viruso į namus? Vilniaus universiteto profesoriaus patarimai. Seimo rinkimai vyks spalio 11-ąją. Aštrios kritikos dėl drastiško sprendimo per karantiną stabdyti biudžetinių miesto kultūros ir sporto įstaigų veiklą sulaukusiai Kauno miesto savivaldybei tenka atšaukti ir taisyti gėdingus sprendimus dėl prastovų kultūros darbuotojams ir iš naujo vertinti jų galimybes dirbti nuotoliniu būdu. Seimo kultūros komiteto posėdyje šiandien kultūros ministras Mindaugas Kvietkauskas informavo, kad savivaldybė įspėta apie vyriausybės patvirtintą nuostatą, jog prastovos gali būti taikomos tik išnaudojus visas galimybes, tai yra siūlant nuotolinį ar kitą darbą. Atsisakyti prastovų priversta ir Kauno pavyzdžių pasekusi Jurbarko valdžia. Per karantiną stabdyti neformaliojo švietimo įstaigų bei kultūros ir sporto įstaigų veiklą, o darbuotojams skelbti prastovas arba versti jos eiti atostogų, Kauno valdžia nusprendė kovo pabaigoje. Kilus skandalui, savivaldybė mėgino aiškintis, neva tokiu būdu tik siekė išsaugoti darbo vietas. Daugeliui mūsų šiomis dienomis kyla įvairių klausimų. Kaip neįsileisti koronaviruso į namus? Kaip neparsinešti jo iš parduotuvių ar iš parkų? Kaip elgtis su batais, ar reikėtų juos palikti už durų? Ką daryti su lauke pavedžiotais keturkojais? Galų gale, iš parduotuvių parsineštais maisto krepšiais ir kitais daiktais. Į kai kuriuos pamėgino atsakyti Vilniaus universiteto biotechnologijų instituto profesorius Daumantas Matulis. Jo teigimu apie gyvūnus informacija yra prieštaringa. Ir atsakymo, ar jie gali parnešti virusą, kol kas nėra. Tas tiksliai dar nėra žinoma ir visiškai garantuotai atsakyti negaliu. Yra tokių preliminarių žinių, kad gyvūnai gali nešioti, tačiau tikslios informacijos nėra. Tačiau kaukės dėvėti tikrai reikia. Tai pabandykite įsivaizduoti dabar situaciją. Jeigu jūs nueinat į parduotuvę, kur yra daug žmonių, kažkas nusičiaudo, galbūt ir netyčia, galbūt ir užsidengęs. Vis tiek 10 metrų galint pasklisti lašeliai. Tie lašeliai gali ant jūsų nukristi. Gali nukristi ant jūsų akių, gali nukristi jums ant nosės. Ir jeigu jūs įkvėpsit, jūs turite tikimybę užsikrėsti. Tai geriausia būtų, ta kaukė vis tiek jūs kažkiek apsaugos. Jinai nėra 100% apsauga, bet 100% apsauga būtų tik tai ypatingai aukšto saugaus lygio dujokaukė. Tai dėl to mes labai stipriai sumažinam tikimybę apsikrėsti nešiodami kaukės. O kaip elgtis su daugkartinėmis kaukėmis? Kiek ilgai ant jų išsilaiko virusai ir ką daryti, kad jos būtų saugios? Viena iš tokių galimų taisyklių, jeigu jūs, sakykime, parsinešat ar produktus, ar kaukės, ar bet kokius dalykus, kurie galėjo būti priliesti sergančio žmogaus, keleto valandų palaikymas tiesiog saulėje, tiesiog lauke, ir net po tam tikro laiko mes jau žinome, kad viruso praktiškai ten nebus. Tai mums dabar atrodo, kad vis dėlto keleto valandų, o daugiausia paros laikotarpio užtenka, kad jeigu jūs tiesiog neliečiat tų daiktų, kad virusas jau praktiškai nebeišlieka ir užkrėsti galimybė yra labai, labai menka. Ar galima užsikrėsti COVID-19 tiesiog vaikštinėjant parke? Grinai teoriškai galimybė yra. Jūs galite tiesiog prabėgti, galite net ir už 10 metrų būti nuo kito žmogaus ir užsikrėsti, jeigu jisai pakosė, pačiaudėjant, jūs nusileido lašeliai. Tikrai galimybė užsikrėsti yra. O ar tikrai saugiau parėjus iš parko ar parduotuvės, batus palikti už durų? Pabandykite gana logiškai pergalvoti, kur jūs vaikščiat. Na, sakykime, jūs buvot parduotuvėje ir jūs galėjote ten apčiaudėjo, apkosijo ir ant žemės guli viruso dalelių. Jeigu jūs su tais batais pasivaikščiat po tokią vietą ir po to parėjote namo labai greitai ir tuos batus gali, nežinau, paliesti vaikai, gyvūnai, galbūt ir vertėtų juos palikti šiek tiek nepasiekiamose vietose bent keletą valandų. Tačiau toks batas pastovėjęs ant grindų, jau jeigu, įsivaizduokit, turime mes ne tik paliesti tą vietą, kur yra su virusu užteršta, bet mes dar turime ir po to pasikrapštyti nosį arba akis pasitrinti su ta pačia odos vieta. Kokie pavojai tiko parduotuvėse? Ką daryti su parsineštais pirkiniais? Didžiausias pavojus galėtų kilti, jeigu jums atneša į namus pristato maisto kažkokį pirkinį ir dabar to pirkinio rankeną neša žmogus, sakykime, ir sakykime, jis yra užsikrėtęs.
ir ką tik apčiaudė ir apkosė tą rankeną vietą, ypač arba su ranka palėtė, ir jūs perimsit lygiai tą pačią dalyką. Na, saugos vardan, nusiplaukite rankas muilu. Ir svarbiausias visus dominantis klausimas, ar jau yra kokių perspektyvių vaistų nuo šio viruso, ar teikia vilčių antimaliariniai preparatai? Trumpai yra situacija tokia, kad patvirtintų vaistų nėra ir greičiausiai jų ir nebus bent jau artimiausius mėnesius. Yra preliminarios informacijos apie tai, kaip kai kurie iš šitų cheminių medžiagų veikia, yra žinomi tam tikri mechanizmai jų, tačiau aš laikyčiausi informacijos, kad nieko apie gydymą pozityvaus šiuo metu nėra. Didžiausias mūsų viltis yra siejamas su vakcinomis, kad vakcina vis dėlto nuo kelių mėnesių iki keletos metų laikotarpio turėtų atsirasti, greičiausiai per metus, ir tada žmonės būtų galėtų įgyti imunitetą ir neužsikrės šio viruso. Hidrochlorochinas yra iš tiesų vienas iš tų vaistų ir yra manoma, kad jis galėtų būti efektyvus. Tačiau supraskit, nėra atlikta jokių klinikinių tyrimų, kurie būtų placebo kontroliuojami. Todėl pasakyti, kad jis tikrai veikia, kol kas mes tą vadiname daugiau kaip anecdotal evidence. Galiausiai, kadagi visa tai baigsis ir ar iš viso baigsis? Manau, kad keleto mėnesių bėgėje mes jau 100% tokį patį gyvenimą grįžti nepavyks, tačiau labai, labai gali būti situacija normali palyginus. Kaune jau dezinfekuojami parkai, miestuose patruliuoja policija, ypač patruliavimas intensyvus savaitgaliais. Sostinėje žmonių judėjimas stebimas dronais. Kol kas iš tikrųjų matom, vat ir dabar čia vat žmonės vaikšta, bet atstumai yra pakankamai tarp jų dideli, jie nesibūriuoja grupelės, nematom, kad kažkas ten linksmintųsi ir keptų šašlikus susėdė, tai kol kas tikrai matosi, kad žmonės tą daro sąžiningai ir tikrai laikosi to visų karantino taisyklių. Darbo dienomis iš tikrųjų pasižiūrim taip apie pietus porą valandų paskraido jie po Vilnių ir po to pavakary, kai visi baigia darbus ir baigia pamokas, pasižiūrim vėlgi, ar yra kažkoks judėjimas ar nėra. Dabar mes turim ten 39 objektus pasirinkę kontroliavimui, kur yra didžiausia žmonių tie susibūrimų vietos. Sąrašas yra tenais didžiulis, yra virš 100 jų. Nors visuomenė pakankamai sąmoninga, vis dėlto kasdien fiksuojami karantino pažeidimai. Per pastarąją parą policija gavo 305 pranešimus dėl karantino taisyklių pažeidimų. Nubausti 187 žmonės. Praėjusią parą buvo surašyti 187 protokolai už karantino ir saviizoliacijos pažeidimus. Ir iš viso policija gavo vakar 305 pranešimus iš žmonių apie įtartinus atvejus. Tai vėlgi maždaug galite susidaryti, koks procentas tų pranešimų virto baudomis, pakankamai nemažas. Iš viso nuo karantino pradžios policija jau sulaukė 4000 gyventojų pranešimų apie galimus saviizoliacijos ir karantino pažeidimus. Taigi tikrai mūsų visuomenė budi ir dėl to kiekvienas turėtų žinoti, kad yra stebimas. Daugiausia asmenų sudrausminama dėl karantino taisyklių pažeidimų viešose vietose, taip pat baudžiami saviizoliacijos nesilaikantys asmenys. Nuo penktadienio, kai policija įgijo teisę surašyti administracinių nusižengimų protokolus, iš viso karantino pažeidėjams jau skirta daugiau kaip 500 nuobaudų. Už nusižengimus, kurie sukėlė pavojų išplisti koronavirusui, fiziniai asmenys gali būti baudžiami nuo 500 iki 1500, o įmonių vadovai nuo 1500 iki 6000 eurų. Seimo rinkimai vyks spalio 11 dieną, netikėtai paskelbė prezidentas Gitanas Nausėda. Anot jo vyriausiai rinkimų komisijai tenka istorinis iššūkis, tokiomis neįprastomis aplinkybėmis užtikrinti sklandų rinkimų organizavimo ir vykdymo procesą, ir palinkėjo jai didžiausios sėkmės. Nemažesnis iššūkis koronaviruso krizės aplinkoje laukia ir žiniasklaidos priemonių bei reklamos agentūrų. Mat joms faktiškai nebuvo sutikta nei laiko, nei galimybių koreguoti politinės reklamos įkainius, tad daugeliui dabar teks dirbti pagal ankstesnius. Dar iki karantininius įkainius ir sąlygas tarsi jokios krizės šalyje nei nebūtų. Konstitucija ir Seimo rinkimų įstatymas numato, kad prezidentas eilinius Seimo rinkimus skelbia, likus nemažiau kaip 6 mėnesiams iki Seimo narių įgaliojimų pabaigos.
Balandžio 10 dieną kai kur trumpai palis, vėjas šiaurės vakarų 8-13 metrų per sekundę, temperatūra naktį nuo 2 laipsnių šalčio iki 3 šilumos, dieną 8-13 laipsnių šilumos.